Vienas sportiškiausių šalies automobilių klubų Lietuvos Subaru klubas jau penktąjį kartą surengė greičio rizikos ir azarto kupinas automobilių varžybas. Gegužės pabaigoje Versmės autokroso trasoje prie starto linijos stojo per 20 Subaru klubo narių. Tiesa, gana nemenkai renginio organizatorius išgąsdino gamta. Tiek renginio išvakarėse, tiek likus kelioms valandoms iki jo pliaupė lietus. Tačiau nustojus lyti ir prasidėjus varžyboms, su kiekvienu pravažiuotu ratu trasa vis labiau džiuvo, taip suteikdama galimybę dalyviams pasivaržyti tiek visiškai šlapioje ir slidžioje, tiek drėgnoje, tiek beveik visiškai sausoje trasoje. Čia Subaru klubo dalyviam ir nariam skirtas renginys pasivažinėti su mašinom. Esam Versmės ralio kroso trasoj. Kaip tik matom, pravažiuoja automobilis. Renginio idėja yra, kad važiavimas 4 skaitiniai važiavimai po 2 ratus ir įskaitomi 3 geriausi rezultatai. Bus apdovanojimai. Kiek šiandien dalyvių susirinko čia pasivaržyti ir kokie rezultatai? 21 dalyvis susiregistravęs ir važiuojantis rezultatai, na, rekordas yra minutė 53 su trupučiu sekundės. Varžybų dalyviai tvirtino, kad šlapia trasa pareikalavo itin didelio susikaupimo, kadangi menkiausia klaida galėjo kainuoti lemtingas sekundės, o dar blogiau aplamdyta automobilio kėbula. Ne vienam Subaru klubo nariui teko pabendrauti su atitvarais, tačiau net ir po mažų kontaktų dalyviai buvo pasiryžę varžytis toliau ir siekti dar geresnių laikų. Detalės atsarginės radom trasoje gulinčias, galvojom pritaikysim savo automobilį. Tuo labiau, kad matosi tos vietas, kurias reikėtų pridengti. Tai būtų mašinos užpakalis. O kaip šiandien varžybos jau pačiam? Nu, oras pagerėjo, tas žinoma pakėlė sportinį ūpą, kas tikrai suteikia šiai šventei papildomą džiaugsmą. Pučiam, duleido. Viskas šiandien nebesivažinėsit? Nu, užteksiu šiandien gana. Na, kaip prisivažinėt? Labai gerai. Labai gera trasa. Gal tik pradžiai šlapoka buvo, bet šiaip tai viskas super. O rezultatas? Nežinau, reikia žiūrėti. Nu, tikrai labai daug konkurencingų priešininkų, tai nežinau, gal 10-tuke turėčiau būt. Tiek varžybų dalyviai, tiek svečiai teigė, kad renginys išties pavykęs. Pasak pačių 4 varomųjų ratų mylėtojų, žvyras ir Subaru neatsiejami dalykai, o pasivaržyti su bendraminčiais visada įdomu. Subaru mylėtojai iš esmės yra ekstremalų žmonės ir ekstremų pas jų renginiuose netrūksta niekada. Jie tikrai, manau, kad daugelis stengiasi iš paskutiniųjų, važiuoja tie savo galimybių riba, tai jau yra ekstremalu. Tai tikrai Subaru ir ekstremas, tai manau, neatsiejami dalykai. Šiaip, kai pirmą kartą atvažiavau šiandien, nes nesiniai mašina padaryta, tai labai patiko. Aišku, iš pradžių šlapia trasa labai kišo koją. Labai nardėm po balas, bet paskui įsivažiavom labai gerai, labai šauniai. Kaip rezultatas? Kaip manai? Rezultatas, tai manau, gal į kokį 10-tuką, gal kaip nors, bet abejoju. Bet aišku, kai pirmą kartą su AVD ant žvyro, tai manau visai neblogai. Varžybos labai smagios, iš tikrųjų, kaip ir visada, yra labai smagu pasivažinėti, išbandyti savo mašinos galimybės. Trasa pradžiai buvo labai slidi, vėliau įsivažinėjus trasa tapo daug stabilesnė, tad rezultatai visų gerėjo. Tai lyginant pirmosios važiavimus, visi gerino. Šiaip labai smagu, gerai, kad nėra dulkių, tai šiaip ir rezultatai pačiam asmeniškai irgi, manau, kad tikrai geri, savęs nenuvyliau. Trasa slidi pradžiai buvo, paskui normaliai, viskas gerai, mašina atlaikė. Bandėm stengtis iš paskutinių. Turbūt trasai džiūnant rezultatas vis gerėjo? Stipriai gerėjo. Atsirado į ką atsiremt trasui, danga pasikeitė, galima buvo ir biški pavažiuoti greičiau. Aišku, saugojom automobilį. Nu, važiuojasi normaliai ir dar kur pasistengti ir iš ko, o šiaip organizavim super. Ačiū Subaru klubui už puikias varžybėlės. Pradžioje teko paslidinėti po trasą truputį? Nu, buvo šlapia trasa iš pradžių, kol atsirado trajektorijos tam tikras. Ir kaupėmės, trasa džiuvo ir lėkėm tada jau, kaip sakyti. Tai kaip rezultatas, kiek pavyko prilėkti? Nu, net nežinau, žinokit. Komisijai skaičiuoja laikos, viską sudėliaus ir pamatysim pabaigoje, kas ši bus. Valysim ratus, biškai prisirinko žvyro, netyčia. O šiaip viskas gerai, važiuoja bolidas. Kaip varžybėlės? Varžybos geros. Nu, šiaip visą laiką geros būna, kada pats to nori. Reikia dalyvauti ir viskas. Šiaip viskas gerai, super. Kokį rezultatą pavyko pasiekti? Ar patenkintas? Nežinau, gal gerą. Patenkintas. Tai lėkiam dar į vieną važiavimą. Kaip paskaitiniai važiavimai? Normaliai. Šiaip negreičiausiai pravažiuoju, bet savo malonu įvažiuoju.
Na ir kaip būtent varžybos, kaip trasa, kaip sekėsi važiuot? Iš pradžių buvo labai šlapė, po to pradžių viskas ir ko kiekvieną važiavimą po 10 sekundžių maždaug atsikarpa. Bando dar pagerinti? Bandam. Jūsų dėmesio lenktynių fragmentai pačių dalyvių akimis iš automobilio vidaus. Čia pat apžvelgsime ir rezultatus. Suskaičiavus važiavimų rezultatus, remėjų prizais bei padėkos raštais ir taurėmis apdovanoti greičiausi turbininių ir atmosferinių variklių klasėje važiavę dalyviai. Turbo klasėje pirmąją vietą iškovojo 11-asis startinis numeris Eugenijus, už jo finišavo 9-asis numeris Domas. Trečias liko pranašiškų trečiuoju numeriu pažymėto automobilio vairuotojas Richardas. Automobilių neturbininiais varikliais klasėje ant aukščiausio pakilos laiptelio užlipo 15-asis startinis numeris Darius, sidabras atiteko 16-ajam numeriui Donatui, trečiasis liko Remigijus, važiavęs 20-uoju numeriu pažymėtų automobiliu. Bendroje įskaitoje automobilių be turbinos vairuotojai gerokai nubaudė turbininių automobilių klasės dalyvius. Čia taip pat nugalėjo Darius, antrasis liko Eugenijus, trečioji vieta atiteko Remigijui. Subaru klubo varžybų organizatoriai atskleidė, kad šiemet planuojama surengti ir dar keletą etapų, kurių metu Subaru mylėtojai vėl galės išmėginti jėgas lenktynių trasose.